mokslinės konferencijos dalyviai. Taip jau pavyko, kad gamtamokslio konferencija vyksta meno mokykloje, tai leiskit tą jūsų konferenciją pagražinti ir atidaryti mūsų moksleivių ir ne tik mūsų moksleivių, ir ukrainiečių vaikų pasirodymų, kurie šią savaitę stovyko pas mus. Tai maloniai prašom visus pasiklausyti.
muzika atsirado, turbūt mėgdžiant visus gamtos garsus, visus vaizdus, tą, ką mes atvaizduojam, tuo labiau ir dabar šiuolaikiniai, kaip sakot, stimai, tuo glaudžiau eina vieni su kitais į bendras veiklas, taip, kad mes esam labai artimi vieni kitiems. Ir šiandien aš ilgai nekalbėdama norėčiau, kadangi jau esat Plumbėje, esant šitoje meno mokykloje, aš manau, kad akiratis visą laiką plečiasi ir kitas sritis pažvelgus, tai aš jums parodysiu trumpą filmuką, tokį pristatymą apie mūsų regiono, apie meno mokyklų vystymąsi ir istorinius, kultūrinius faktus. Jis buvo paruoštas, aišku, praeitos kadencijos savivaldybės tarybai, tai truputėlį rasite tokių dalykų kreipimosi į tarybą, tai nekreipkite dėmesio, bet man atrodo, ta visa informacija yra pakankamai aktuali ir šiandieną. Tai ilgai nekalbėsiu. Welcome to our art school, Mykolas Oginskis Art School, which was established in 1873 by a grandson of famous Lithuanian composer Duke Mykolas Kleopas Oginskis, and where studied our famous painter and composer Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. I will show for you a short film about history, our region, about history music schools. I'm sorry, film is in Lithuanian language. I hope our translator Daiva will translate for you the main facts and main ideas from this film. Jo, tai malonaus žiūrėjimo. Taip žadėjom tokius svarbius renginius, pas mus visą laiką stengiasi atvykti valdžios atstovai ir kaip tik į pačius svarbiausius pranešimus. Tai kol mes čia truputėlį pakeisim techninės sąlygas, tai prašom sveikinimo žodį jums tarti mūsų rajono savivaldybės merą, gerbiamą Aldą Krišonį. Iš tiesų labai svarbu, kad dalyvės patirtime, kurie yra čia, ir labai atsiprašau, kad vėluoja konferencija jūsų, nes tiesiog šiandien gyventojų priėmimas į gyventojų šiandien buvo lygiai dvigubai daugiau, negu būna įprastai. Ir kiekvienas iš tikrųjų reikalauja dėmesio, kad jį išgirstų, išklausytų. Ir jam reikia duotos atsakymus, nes turbūt labiausiai, ko nenorim bendraudami su valdžia, tai kad formaliai tavęs išklausytų, palinksėtų galva, tu išeini ir tavo problema išėjo su tavim kartu. Tai iš tikrųjų norisi gyventojams pagelbėti padėti. Pranešimas, kiek aš dar spėjau išklausyti, anglų kalba nėra mano pati stiprioji pusė, bet skaidrės tikrai buvo labai aiškios ir pati dikcija buvo tikrai smagi ir gera. Tai be galo buvo malonu išgirsti pačią Čekijos patirtį, kuri yra, man Čekija dar ir tarpimesnė tuo būdu, kadangi aš ir studijuodamas praktiką turėjau Vladislavove ir Prahoje, tai porą mėnesių teko ten gyventi. Truputėlį, be abejo, mano mokslai buvo truputėlį kiti, aš farmaciją studijavau, ten yra universitetas, bet, tokia kartais iš tikrųjų pasakymas ir jumoras, tas, kuris buvo pasakytas, kad, kai supratau, kad švietimo ministras pas jūs keičiasi kasmet, bet dažniau keičiasi tik sveikatos ministrai. Tai reiškia, yra blogesnių situacijų šiek tiek. Tai noriu pasakyti, kad mes esame dideliai panašus. Tai jeigu neklystu dabar, yra trečia švietimo ministrė pas mus. Monika Navickienė, kuri šiuo metu kaip pensininkų mama globoja ir mokytojus. Tai iš tikrųjų tie pasikeitimai, kurie yra, jie iš vienos pusės yra neišvengiami ir gyvenimas yra beprotiškai dinamiškas. Ir sistema, kuri, aš pats esu pagal profesiją medikas, vaistininkas, bet visi mūsų vaikai, mes patys ėjome į mokyklą. Ir pati sistema, edukacijos sistema Lietuvoje yra stipriai užleista. Ir jeigu mes neturim universiteto, kuris tuo metu buvo, jeigu dabar tas parengimas, jisai iš tikrųjų yra, švelniai kalbant, ganėtinai silpnas, tai tikėtis rezultatų tada iš mūsų mokinių yra labai sudėtinga. Ir tam reikia skirti dėmesio ir ta sistema, kurioje esate dirbat jūs, jinai negali, turbūt kaip didelis laivas, jinai negali stipriai pasukti labai greitai į vieną arba į kitą pusę. Tam reikia inercijos, tam reikia laiko ir be jokios abejonės, ko reikia labiausiai, reikia kantrybės. Bet kantrybės gali turėti tada,
kai žinai, kurią pusę plauki. O kai vėjas kaitaliojasi labai greit, būna kartais sudėtingiau. Bet mes visi esam kantrūs. Tai tikrai ačiū labai už įdomią konferenciją, ačiū, kad jinai vyksta čia pas mus. Tai tikiuosi, kad yra galimybė supažinti ne tik tai su ta informacija, kurią jūs čia gauna, bet galbūt yra galimybė truputėlį supažinti ir su miestus, supažinti su pačiu gražiausiu pastatu Lietuvoje, tai yra Kunigaikščio Mykolo Oginskio rūmai, kurie yra, jūs teko vis matyti. Tikiuosi, bus galimybė galbūt ne dabar, kad vasarą aplankyti antrąjį lankomiausią Lietuvoje užsienio turistų objektą Šaltojo karo muziejų. Tai iš tikrųjų tie objektai yra kurie, be jokios abejonės Plateliai, Žemaitijos nacionalinis parkas ir viską, ką iš tikrųjų mes turim čia. Ačiū labai už tą vizitą. Dovanėlę turi Veina. Nežinau, ką dovanoti. Gal jūs galite patarti? Kur? Aš savo turiu. Kaip jūs sakėte, čia irgi ne alus. Čia yra nedėlis suvenyras, yra aprašas truputėlį apie mūsų kraštą, o viduje yra dopingas. Dopingas? Taip. Nes, ir pasakysiu, koks legalus visiškai, nes meras negali nelegalių dovanoti. Atsiprašau, neskaidrus maišelis. Bet dopingas yra koks. Mes visi sakom, kad jeigu žmogus yra darbštus, tai jis yra darbštus kaip kas. Bitė. Tai va čia yra bičių produktas, kuris yra viduje, kuris jums teiktų energijos jūsų fiziniam judėjimui, jūsų protiniam mąstymui ir kad iš tikrųjų ne tada, kai situacija yra beviltiška, kaip ten sako, mes galvom, kad esam dugne, bet iš apačios pabeldė. Taip, kad visą laiką būkime optimistai. Dėkui. Na ir kaip visada mūsų centro vardu ir konferencijos organizatorių vardu Plungės rajono savivaldybės administracijai, savivaldybei už bendradarbiavimą, už pagalbą, toks oficialus dokumentas. Dėkui, Dievai. Nesuvertus, bet paimsiu. Ačiū. Diena, žemaičiai, nemoku žemaitiškai, bet nenoriu sakyti kolegos piligrimai. Nes čia dauguma piligrimai. Vieni daug didesni piligrimai, kiti mažesni piligrimai. Kas yra pirmą kartą? Tiek to. Gerai, kadangi laikas labai greitai lekia ir jeigu mes šiek tiek poslinkis po pietų, nieko baisaus, seksiu darbo pavyzdį šiek tiek vėliau. Kągi, sulaukėm 30. Net buvo sunku kažką čia sugalvoti. Kažkada trumpas buvo pranešimas 20 metų, tai aš net nekeičiau, pridėjau 20 plus 10. Atrodo, taip nesenai buvo. Ir sakėm, jubiliejus 20. Ir ką darysi, tai toks gyvenimas. Tai labai greitai pasistengsiu prabėgti, dabar kad čia nesupainioti. Taip. Tikiuosi prisimenat, kad kas dalyvavo, esam parengę leidinį, kuris jau tokį bestsellerį yra tapęs 20 gamtamokslinio ugdymo metų. Ir dabar yra tokia idėja, nežinau vėlgi kaip jį čia pavyks, 30 gamtamokslinio ugdymo metų, bet jau po konferencijos prašysim ir jūsų įsijungti, kas turi kokių minčių, refleksijų, prisiminimų gerų, nebūtinai ir pasidalinti, bandysim kažkokį parengti leidinį. Jeigu trumpai prisiminti, tai pirmoji konferencija vyko 95 metais. Mes čia visokių statistikų esam priskaičiavę, ne visos yra pabaigtos, bet tai buvo senai, paprastoj kaimo mokykloje ir tada buvo, vis tiek, tai yra toks kaip ir įvykis. Čia toliau keliavom į Vilnių, grįžom į Šiaulius, vėl į Vilnių, Klaipėdą, matot, Kėdainiai 2 kartus, Anykščiai, Vilniaus rajone, Plungėje 12 metais pasirodo buvo. Tai ir gana buvo gausu. Po to keliavom į Skuodą, grįžom į Panevėžį 20-oji konferencija ir 15-aisiais
15-aisiais buvo Veisiejose, vėliau Šalčininkuose, Pakruojyje, Šilutėje ir taip toliau. Čia kažkaip užsidengė, netiek svarbu, bet matot, iš viso gavosi visiškai šventas raštas. Ne pagal matą, bet vis dėlto. Vis dėlto 4795 puslapiai gerų žinių. Tai yra gamtamokslinio ugdymo žinių. Nu, visai neblogas, negaunasi, taip sakant, jeigu viską sudėjus į krūvą. Na, toliau mes ten skaičiavom istoriją ir svorį ir nu, žinot, gamtinį, visokius parametrus skaičiavom, bus apžvalga, spausdinta po konferencijos ir tikiuosi, kad plačiau bus galima pasižiūrėti. Trumpai noriu prisiminti mūsų kartu su Rita idėjiniai, taip sakant, vadovai, didieji gūrų, tai yra profesorė Elena Šapukienė, kuri, kaip sakant, tiek galėjo, tol dalyvavo konferencijose, nuo pat pirmos konferencijos ir visai pusiškai palaikė ir skatino, tai tikrai verta ir būtina prisiminti. Na, lygiai taip pat mano vadovas, pagrindinis profesorius Juozas Vaitkevičius, čia tokia nuotrauka vis dėlto viena iš paskutinių profesoriaus nuotraukų ir po to mes dar Šiaulių universiteto tuometiniam parengėm tokią kartu su grupė leidinį, reiškia, kur, surinkom pagrindinius straipsnius, reiškia, ir tas leidinys išleistas, čia yra ištrauka iš Mokslo Lietuvos straipsnio, galime irgi pasižiūrėti. Na, ir trumpai po 20-osios, kas vyko Veisiejose, reiškia, balandžio taip pat mėnesį, tradiciškai Lazdijų rajone, kaip matot kitoj Lietuvos vietoj. Na, kai kas gal save pažinsit, gal nebepažinsit po tiek metų. Reiškia, lankėm parkus, domėjomės, va, ir čia matot po konferencijos. Eugenija, atpažįstat save? Atpažįstat. Puiku, reiškia. Nu, kaip čia pasakius? Ne, tai aš nesakiau, į kurią pusę. Taip, 22 vyko Šalčininkuose, Janos Nedeckio gimnazija, taip pat, aišku, yra leidinys ir darėme įvairiausius praktinius darbus, va čia matot ir osmosas, ir turėjom kolegą iš Brazilijos, Agnaldo, kuris, va, matot, su didžiausiais kailiniais, reiškia, nes šalta, kas dalyvavot, prisimenat, ir gaminom Fulereno modelius, kas gaminot, gal prisimenat, va. Na, Angela, so sorry, just a minute. And later on, Pakruojyje, Atžalyno gimnazija ir lygiai taip pat buvo puikus koncertas, muzikinis sveikinimas, taip pat įvairūs bandymai, matavimai, kultūrinė programa. Na, vėliau keliavom vėl į kitą Lietuvos, taip ir blaškomės po Lietuvą, reiškia Šilutę. Na, ir čia buvo itin įspūdinga, atvira pamoka, kaip sakant, open air lesson, Pajaskas Virginijus tada apie akmenis prisirinko akmenų ir ką sako, ką čia tuščiai laiką leisti. Va, nu ir plaukėm šito, kaip jis čia vadinasi, katamaranas, ne katamaranas, aš neišmanau, reiškia, bet va, ir stebėjom labai puikų saulėlį, va, buvo labai gražu ir iš tikrųjų, na ir darėme įvairius praktinius darbus, reiškia, ir va čia vėlgi Virgilijaus sukonstruotas, niekaip neįsėdė ramiai, tai sukonstravo kažkokį čia dalyką, nelabai žinau kas. Ja, nu ir vėliau keliavom į Kupiškį, reiškia, ir vėl taip pat Agnaldo buvo atvykęs iš Brazilijos, ir čia matot uošvės liežuvyje, taip pasakiau, reiškia, ir Agnaldo sakė, yra tikras rojus. Reiškia, tikras rojus. Tai va, įvertinkim, kolegos, kad yra tikras rojus Lietuvoje. Ir, na, taip pat, va, čia save, kas atpažįstat, reiškia, na, o jau vėliau, matot, tas bjaurybė Covidas,
reiškia, atkeliavo ir turėjom nuotolinę konferenciją, 27-oji, taip pat dalyvavo kolegos ir kita nuotolinė konferencija, taip pat kolegos iš Čekijos, iš Latvijos dalyvavo, iš Lenkijos, matom, iš Ukrainos. Na ir 29-oji jau vėlgi grįžo daugiau mažiau į normalias vėžes, Trakuose vyko, mokusi tarti lietuviškai. Mes pratę kitaip sakyti, bet tiek to. Reiškia, Vytauto Didžiojo gimnazija ir kas įdomu, kad dar vyko ir postkonferencijos veiklos, tai yra, žinot, ne visi žino, kur yra Lietuvos centras, ypač nuo Pakruojo žmonės. Kur čia tas reiškia, tai nuvežiau į Lietuvos centrą ir parodžiau. O ką daryt? Nu, ką daryt? Nu, tai va. Ir taip pat buvo ir įvairių stendinių pranešimų ir gaminom, čia matot vėliavas, chemikai gamino, reiškia, ir buvo labai įdomu. Na ir trumpai, kad sklaida, pagrindinė naujesni leidiniai galinė tvarka, šiek tiek, kiek spėjom, talpinami, yra indeksuojami keliose duomenų bazėse, reiškia, yra prieinami laisvai. Na ir 30-os konferencijos straipsnių rinkinys yra taip pat yra išleistas, reiškia, kas autoriai, aišku, jau gavo leidinį, o dar turim keletą egzempliorių, kas jeigu nori, gali įsigyti. Na ir be abejo, dėkojom, kad esame šiandien šitoj puikioj mokykloj, linkiu, aišku, turiningos konferencijos, turiningų diskusijų, na ir tikiuosi, kad diena bus sėkminga, popiet tikėkimės oras išliks gražus, turėsim nedidelę ekskursiją po Plungę, nes maža kas, gal kas pirmą kartą Plungė, taip būna, reiškia, nepažįsta Lietuvos. Pakruojį, aš prisimenu, ne tik Pakruojį, jau sako, pirmą kartą gyvenime Pakruojį atvažiavo. Nu, tai kaip, neparodys. Va, tai Lietuva nors ir maža, bet kaip tai sako, how small becomes big. Reiškia šitaip. Tai gerai, ir Rita, dabar tu, porą žodžių, bet tik porą. Taip, aš tik porą žodžių pasakysiu, kad mūsų konferencijos tikrai labai keitėsi. Ir mes, būdami doktorantais, tada su Vincentu pradėjo tas konferencijas paskatinti, kaip minėjo, pačių geriausių mokytojų, nes Vaitkevičius mūsų abiejų, profesorius Vaitkevičius mūsų abiejų buvo vadovas mokslinis, leidęs sklysti, keliauti, daryti, bet niekada nestabdęs. Tai va taip mes 30 metų nestabdom ir gyvenom, ar ne, konferencijas organizavom. Bet jeigu pagalvoti, kas įvyko švietime per tuos 30 metų, tai mokytojai puikiai žinom, kiek kartų keitėsi programos, ir 94, 98, ir 2003, ir 2008, ir paskui dar turėjom pasikeitimų ir dabar štai vėl nauji. Tai negali būti, kad visa tai, kas vyksta mūsų šalyje, mūsų švietime, neturėtų įtakos mūsų konferencijų turiniui. Tikrai kalbamės apie tuos pačius dalykus, kas mokytojams rūpi, aiškinamės, bendrai dalinamės ir drauge atrandam. Na ir yra labai daug ir labai pozityvių dalykų. Ir, sakykime, edukacinių aplinkų konkursai vykę per Lietuvą, kas antri metai labai išaugino tas edukacinės erdves ir mokytojai dalinasi tai, ką daro juose. Olimpiados, atėjęs Timas, ties centrai į Lietuvoje įkurti. Na, žinoma, negali nepaliesti ir mūsų kiekvieno mokytojo, gamtininko ir mūsų mokinių. Tai va, o ar bus toliau konferencija, tai priklauso nuo mūsų visų, kaip mes dabar sugalvosim, ką toliau daryti. Nes jau atrodo, 30 metų yra labai tokia normali branda, ar ne? Tai geros dienos šiandien, pasidalinkim, atvirai pabūkim, padiskutuokim, visiems bus lengviau, gražiau ir geriau. Geros dienos. Reikia mažiau. Kur ta direktorė? Na, kaip visada padėka oficiali mokyklai. Prašom.
Ir dar Eugenijus. Nepabėkit. Čia iš Vilniaus universiteto nuo geologų, kadangi jūs jau pati pasakėt, jog menas ir gamta tai labai susiję, aš pamačiau iš jūsų prezentacijos, kad jūsų mokiniai, moksleiviai kūrė naudodami geologinius tyrimo objektus. Taip, ir žemės meną daro. Taip, tai yra molis, yra dar kažkas, vieni groja jūrą, yra toks muzikinis kūrinys. Tai šitam žodyne jūs surasit, kas yra jūra geologinė prasme. Tai aš manau, kad čia vaikams patiks, jeigu reikės kažkam, bus naudinga ir čia nepamirškit jos paragins stoti geologinę. Ačiū labai. Mm-hmm.